Einame pavalgyti. Labai pravėrė. Visus brėžinukus. Šito kažkokioje tai vietoje esame mes. Nieko, balandžiai skraido po skrandį, bet nieko. Niekas skaniai. Klausinėjai. Romanė žiauriai pavargusi. Nemo noriu. Noriu visko, noriu. Pakybinimo noriu. Vargau? Pavargai tik. Skanus. Skanus balandėliai. Makumba, jėra brangus. Baigėsi makumba? Nesąmonė. Šiandien. Šiandien. Nesvarbu, aš matai žiūrėjau. A kokių klausimų interviu? Nu, kaip jums patinka tada šventė, žinai? Man tai labiausiai patinka pertraukos. Pertraukos. Taip. Reklamom nišėlį. Nors nemyliu omnitėlį, bet reklamuoju. Reklamuojam, nes Vimukio, kaip tau? Aš jau tai, man patinka dienų šventės. Aš jau toksai menų žmogus, tai man labai gerai. Bet kitais metais aš jau nebešauksiu, eisiu gruoti su birbinėm. Ir kaip surios, lengva vežtis. Jisai kišenį ir važiuoji. Čia vadinama, reiškia, tai yra, nu, tai turbūt tas samanė, taip, bet padarytas iš vynogių, nežinau, koks skonis, bet tikrai siūstas su meilė ir padarytas vieno žymaus jų akademiko, botaniko, profesoriaus ir vienu žodžiu iš jo vienu vynogyno. Toks didelis. Ne, čia Petro. Romai.